Labas turiu visiems, aš Ignas, esu laidos JPLT saitė vedėjas ir kaip ir kiekvieną penktadienį, vidurdienį, susitinkame su jumis. Pusvalanduką vėl būsime kartu ir taip, atspėjate teisingai, kaip ir visada, jūsų šiandien lauks nauji reportažai, konkursai, įdomybės bei interviu. Žodžiu, viskas, kas įdomaus vyko šią saitę Panevėžyje. Laidą pradedame rimta tema. Manau, visi džiaugiamės gražėjančių Panevėžio miestų, tvarkomomis gatvėmis, parkais, skverais, viešosiamis erdvėmis. Gaila, tačiau pasitaiko ir tokių miestiečių, kurie parkose įrengtose aikštynose, ką nors sugadina, kažką sulaužo. Tad miesto savivaldybė, norėdama apsaugoti įvairų inventorių, ketina rengti dar daugiau vaizdo stebėjimų kamerų. Tikimas, kad bent jau kameros galės sudrausminti tokius žmones. Tad reportažas apie Panevėžyje esančias vaizdo stebėjimo kameras bei naujų kamerų pirkimą ir rengimą jau jūsų dėmesį. Tad kokias pagrindinės priežastys lėmė, jog miestui tenka ar miestas stengiasi įsigyti naujų vaizdo stebėjimo kamerų? Nu, gal pirmčiausia galėčiau pasakyti, kad pirmosios kameros yra įrengtos dar 2014 metais. Tai jos yra ir fiziškai, ir morališkai pasenusios. Jų buvo įrengta tuo metu 16 vienetų mieste, šiandien yra veikiančių iš jų 12 tiktais. Tai lėmė tai, kad reikia saugoti ir atnaujinamas vietas ir viešasias erdves, nes patys žinom, kad tikrai daug lėšų skiriama infrastruktūros atnaujinimui ir taip toliau, apsaugai tai ir prevenciškai veikia ir kartais ne kartais, o dažnai nustatoma ir tie niekadėjai. Kiek maždaug pačių kamerų ir kuriuose maždaug vietose jos bus įrengiamas? Dar norėčiau pasakyti, kad lengviau mums būtų susikalbėti, sakykime, tai kameras galim suskirstyti dvi grupės. Viena grupė būtų kamerų, kurios yra įrengiamos sankryžuose, tai yra perkamos pagal šviesoforo atnaujinimo, rekonstravimo projektus. Jos yra pagal paskirtį stebi eismą sankryžuose, esant reikalui, kaip sakant, įvykius fiksuoja ir taip toliau. Tai šiuo metu tokių kamerų yra 19, iki metų pabaigos dar atsiras 6 kameros, tai bus 25. O antra grupė tai būtų viešųjų erdvių stebėjimo kameros, tai jeigu šiandien veikia 12, tai iki naujų metų bus 92 kameros 65 vietose. Tai skaičius didelis ir tos kameros skirtos būtent viešų erdvių, aikščių, parkų, autobusų stoties prieigos, gatvių atkarpų tam tikrų stebėjimų ir toliau. Ar pavyksta naudojantis, pasitelkiant tas naujas viešųjų erdvių kameras nustatyti galimus pažeidimus ar kažkokių tai infrastruktūro dalių sugadinimus? Tai pavyksta, kadangi šiuo metu jau daug metų reiškia stebėjimą vykdo mūsų operatoriai, tai šiuo metu sutartis sudaryta su euro integracijos projektais, jie stebi 16 valandų per parą kamerų darbą ir užtenka pastebėti kažkokį tai, sakykime, susibūrimą jaunimo ar vėl ką nors, tai iš karto informuojama, jie įsikūrė policijos komisariate ir, kaip sakant, nustatoma. O iš tikrųjų, tai daug nustatoma girtuokliavimo viešuose vietuose, nors, kaip minėjau, kamerų nėra daug, bet nustatoma pažeidimų ir transporto priemonių, sakykime, ne vietoj pastatymas ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tai gera priemonė ir jinai prevenciškai veikia, kaip žmogus mato kamerą ir susilaiko. Kokie yra finansavimo šaltiniai būtent naujų kamerų įrengimui? Naujos kameros įrengiamos iš Panevėžio miesto biudžeto. Lėšų buvo skelbtas viešasis konkursas, kurį laimėjo Telia Lietuva. Ir būtent jie šiuo metu jau pradeda įrenginėti, keisti senasias kameras. Ir iki rugsėjo pabaigos įrengs senasias pakeis kameras, o iki naujų metų galbūt tikimės ir anksčiau ir visas kitas parkuose, prieigose. Toliau, tęsiame laidą.
Praėjus savaitgalį Panevėžyje vyko vienas didžiausių miesto sporto renginių – festivalis Aktyvuok save. Džiugu, kad renginėje dalyvavo tikrai daug panevėžiečių. Vieni sportavo, kiti galbūt atėjo pasižiūrėti, pasidaryti vieni į kitus ar pasiklausyti geros muzikos. Tad viskas apie šį renginį jau kolegos Eriko parengtame reportaže. Tad kaip festivalis, kiek dalyvių, kiek žmonių, kas vyksta? Vertinam puikiai festivalį, po praeitų metų pasimokėm iš klaidų, padarėm pataisas ir šiandien, nu, manau, matėt, kad turim tikrai daugybę žmonių, visos vietos pilnos, kai kurios netgi perpildytos, varžybų irgi turim be proto daug visokių rūšių ir intensyvumo ant scenos programa puikiai vyksta, kalbinom jau Paulių Janušauską, laukia pokalbį su Iron Vytu, taip kad veiklos tikrai sočiai ir visiems, man atrodo, smagu. Ko dar šiandien lauks tiek svečiai, tiek patys dalyviai? Šiandien laukia mūsų vakare dar koncertinė programa, tai ten Mantvylė Martuzevičiūtė, Aistė Lukoševičiūtė iš Vilniaus atvyksta, tikrai puikios merginos puikiai dainuoja ir atlieka pasirodymus. Vėliau Iron Vytas ir po Iron Vytų, aišku, renginio uždarymas, negaliu atskleisti, kas laukia, bet renginio uždarymas bus gražus ir tikimės visas miestas jį pamatys. Tad, kaip suprantam, nuotikas tikrai puikas, saulė šviečia, tikimės lietus nelis, taip. Tikrai taip, oras stebėjom visą savaitę pranešė liūtį ir tik nuo vakar pradėjo rodyti gerą orą, tai džiaugiamės, kad užsakymas padėjo. Laida JPLT savaitė jūsų dėmesį ir toliau. Dar šiek tiek sporto naujienų. Taip pat praėjus savaitgalį vyko Lietuvos moksleivių sąjungos Panevėžio padalinio organizuojamo projekto moksleivių žimtumo ir fizinio aktyvumo skatinimas antroji sportinė veikla šią vasarą. 3-3 tinklinio turnyras. Kiek jame varžėsi dalyvių, kokios buvo emocijos bei atmosfera, jau kolegos parengtame reportaže. Tad kur čia susirinka visi šie moksleiviai? Tai šie moksleiviai susirinko į LMS Panevėžio MSS organizuojamą tinklinio turnyrą Panevėžio kultūros ir poilsio parke. Tai kiek šiandien susirinko dalyvių bei komandų? Tai šiuo metu turime 7 komandas, kurios varžosi dėl to pagrindinio titulo. Kokios yra emocijos bei nuotikas dalyvaujančiame tinklinio turnyre? Šiaip labai geras nuotikas, geras komandas, bet dėja patyrėm pirmą pralaimėjimą, tai nebėra tokias geras nuotikas, tai pirmos vietos tikrai nebeužimsim, tai tikimės tolesnių pergalių su kitom komandom. Ar džiaugiatės, kad vasaros metu būtent sezoninių laikotarpį vyksta tokie turnyrai ar kažkokias kitos veiklos? Taip, tikrai labai patinka, kad būtent Panevėžyje tokie turnyrai vyksta, nes šiaip
reikia važiuoti dažniausiai į kitus miestus, kad pasportuot komandinę sportą. Šiaip Panevėžy labai mažai to, tai labai faina dabar, kad vyksta. Tad kurią vietą tikite sužimti ir ar lipti ant apdovanojimų pakylos? Tikimės žimti antrąją vietą, nes dabar turim pirmą pralaimėjimą, tai jau antrą vietą, manau, turėtų mums būti užtikrinta. Bet... Na, toliau jūsų dėmesį laidos nuolatinė rubrika, kurioje kviečiame jūs kažkur pakeliauti, bent jau virtualiai. Tikrai turime Panevėžio krašte daug gražių vietų, kurias siūlome aplankyti. Na, šiandien pažintis su Panevėžio rajone Piniavoje Klemento Sakalausko įkurtu unikaliu antikvarinių daiktų muziejumi. Žiūrim. Tai antikvarinių daiktų muziejus. Kada ir kaip prasidėjo visa šita kolekcija? Kolekcija sumanimas tai buvo dar vaikystė užgimęs, kai išradau vieną monetą. Tėtis Ardamas ją surado, atidavė man, aš vaikas ėmėjau domėtis. Tai buvo mano pirmoji užuomazga į tą muziejaus iškūrimą. Ir svajojau visą gyvenimą, todėl kad buvo tai įvairios trukdžiai. Tai šeima, vaiko auginimas, paskui namų statybos įvairios. O dabar kažkaip atsirado laisvo laiko, tai aš kaip ir visi metuose jau laiko daugiau turim, tai kažkaip tai ėmiau dirbti su muziejumi daugiau. Kuo šitas muziejus jums asmeniškai yra ypatingas? Nu, turiu du sūnus, čia man trečias sūnus, galim sakyti. Taip pat reikia atiduoti visą save, nes todėl, kad čia daug, nu, daug darbo yra, labai daug darbo. Daug galvoti reikia. Pateikti visą čia taip nėra taip paprasta, numetė bilia kaip ir reikia apmastyti, kad ir tų eksponatų išdėliojimas, čia dizaineriai buvo, sako, kas tau čia sudėliojo, tas viskas, tą muziejų į patalpą, kokį dizainerį samdėjai, sako, aš pats dėliojau, sako, tai taip nėra taip paprasta, laiko užima viskas. Ir kaip visi eksponatai yra gaunami, iš kur jos gaunate? Aš atsakysiu taip, mane visi užduoda šitą klausimą. Aš vedu prie kūdros, ten plaukia raudona auksinį žuvelį. Man lengviausias atsakymas, sakau, ten viskas. Aš čia nieko nepadariau, nes matot, atsakyti į tą klausimą sunku. Todėl kiekvienas eksponatas skirtingai gaunamas. Tai išsikeitė, arba dovanojamas, ar vėl kažkaip. Tai čia apie kiekvieną eksponatą papasakot būtų per daug sudėtinga. Man lengviausia nuvesti prie kūdros ir parodyti auksinį žuvelę, tai visi patenkintų atsakymą. Ir kaip lankytojai gali čia apsilankyti? Reikalinga kažkokia iš ankstinė registracija, jums paskambinti, pranešti, kad atvyks? Geriausiai iš ankstinė. Paskambina, aš tada jau žinau, nes būna reikalų, aš ir į miestą išvažiuoju, ir kažkokių įvairių asmeninių dalykų turiu. Tai geriausia pagal skambutį. O šiaip aš daugiausia būnu namuose. Tai... Kas važiuoja, prašom apsilankyti, visada priimsiu. Ir apsilankimo kaina būtų? Auka. Auka, savanoriška, kiek kas nori. Taip. Su jumis vis dar laidoje PLT savaitė. O dabar atėjo laikas jūsų pamėgtai rubrikai Panevėžietis kitaip. Joje siūlome pamatyti ir pažinti žinomus panevėžiečius būtent kitaip. Su jais kalbamės ne apie jų darbo, profesiją, bet tiesiog klausimą paprasčiausių ir atsitiktiniausių klausimų. Tad šiandien siūlome jums susipažinti su radijos staties Pulsas vadovu Valdu Petrausku. Klausom. Ką šiandien ryte pirmiausia padarėte atsikėlęs iš lovos? Fuf, kaip ir visi žmonės, nuvėjau į vonę, nusiprausiau. Nu, tiesiog, kaip ir visi žmonės, padariau tai, ką reikia padaryti. Kava su cukrumi ar be? Be. Mėgstamiausia šventė? Kalėdas. Ar mėgstate sportuoti? Taip. Jūsų gražiausias spalva? Jos va čia. Kada paskutinį kartą skridote lėktuvu? Prieš metus gal? Ne, prieš du, prieš pusantrų. Kokia įsimintiniausia vaikystės išdaiga? Uf, jų buvo tiek daug. Jų buvo tiek daug, kad aš net nežinau. Ką žinau, vos neuždegiau kaime daržinės. Kodėl pavadinimas Pulsas?
čia ne aš jį sugalvojau, todėl tikrai nežinau. Su kokiu žinomu žmogumi norėtumėte susitikti? Su Robbie Williamsu. Gražiausia Panevėžio vieta? Senvagė. Balta ar juoda duona? Juoda. Kokia netikėčiausia gauta gimtajame dovana? Wow. Bilietai tik vet koncerto. Na ir kodėl Panevėžys? Todėl, kad čia gera, čia gražu. Nu ir apskritai, pati geriausia vieta Lietuvoje yra Panevėžys. Šiandien JPLT saitė laida beveik jau ir baigėsi, tačiau jūsų laukia pati maloniausia dalis. Tai žinoma konkursas. Kaip įprasta, žinomas Panevėžietis jums užduoda klausimą, o jį teisingai atsakė žmogus laimi tikrai vertingą prizą. Praėjusią savaitę klausimą uždavė parduotuvės Vasaris vadovė Miglė Gruzdienė. Jie klausė, kiek laiko užtruko žurnalistas Tomas Markelevičius, kurdamas specialiųjų vasario šašlykų receptą. Klausimas buvo suktas ir galvotas, tad dėja teisingo atsakymų jį nesulaukėme. Nu, atsakymas tikrai paprastas ir netgi juokingas, nei kiek laiko. Tai už jį padarė jo kolegas, o jam teko pačių šašlykų tik paragauti. Na, tačiau šiandien klausimą užduoda ne kas kitas, kai Panevėžio klubo dviračiai prezidentas Rimantas Narkūnas. Tikimės, kad jį atsakymų tikrai sulauksime. Esu Rimantas Narkūnas, Panevėžio klubas dviračiai prezidentas. Klausimas būtų toks. Kokiais metais Panevėžio mieste prasidėjo kurti dviračio takų infrastruktūrą? Ir iš kokio Europos miesto buvo paimtas pavyzdys? Na štai, klausimą išgirdote, laukime į atsakymą. O teisingai atsakysim žiūrovai, kaip visada, atiteks 2022 metų laikraščio Tevynė prenumerata. Beje, kartu prie prenumeratos galite laukti ir Panevėžio klubo dviračiai įsteigtų prizų. Priminsiu, kad atsakymus siūskite elektroniniu paštu konkursas@jp.lt. Nu, o šiandien jau tikrai viskas, parodėme tikrai nemažai. Susitiksime jau kitą penktadienį, tad gražios, ramios bei sėkmingos artėjančios savaitės. Viso ir iki.